kažkaip iš debesų nelabai gerai rodo. Kaži, ar lietaus čia gausiu, ar sniego. Bet tai va, dar žiema rodo savo nagus. Kuo arčiau Šilutės čia prisnigė, kelis nelabai toks. Ką, bandom važiuot? Kai bus taip? Bandau ieškot vietų prie minijos. Atrodo visai nieko vieta, bet tas krūmas maišu ir šakos maišu. Čia va gali kaip ir žvejot, bet dar vienas dalykas, kad kaip matot apgraužtų pagaliukų, tai čia dafigavo. Ir ten va matas yra bebro namas. Tai gal tik to, palikim ramybėj tą bebrą. Varom toliau kažkur pažiūrėt. O čia visur jis apgriaužęs. Čia jisai darbuojasi. Tik to. Varom toliau pažiūrėt. Šita vieta yra pernai, kur atsidarinėjau fiderio sezoną, yra laida sufilmuota, pamatysit kampe nuorodą. Ir čia pradėjau žvejot, tvarė vietiniai su šunim čia, žodžiu, užleidau jiems vietą. Jo, video pamatysite viską. Ir teko važiuoti į kitą vietą. Ir tada atradau vietą, kur praeitoj laidoj žvejojau. Kur paskui atvažiavęs pernai po karščių pagavau. Tai va. Ką, galvoju, gal čia reikia bandyti. Priėjimas geras. Truputį šiukšlių. Pakelsi. Manau, čia bandau. Nebesivažinėsiu ir faina vietelė. O. Na jo. Kam kėdės. Visai nebloga dar. Biškį reik pasitvarkyti ir bus labai liuks. Galiu pigiai atiduoti. Gerai, šiukšles naikinam. Vešiu namu. Namu. Šiukšlių
šiukšlyną. Konteinerį. Ką jaukai. Jaukai šį kartą vėl kitokie. Namie susimaišiau. Gal truputį dar drėkinsiu, nedaug. Visai nedaug. Žodžiu, taip, čia yra arachisas. Riešutas, kaip, nežinau, man kvepia jisai tokiais vafliais. Vafliukai tokie būna su šokoladu, man toks labai, labai primena tą kvapą. Nu, spalva tokia. Nežinau. Tokia. Lyg šviesi, lyg rusva. Ir ką dariau, tai išsėjavau jauką. Va, atskirai stambią frakciją pasidariau. Ir ją irgi sudreikinau, kad jinai būtų tokia. Irgi detalės prigertų. Minkštesnės būtų. Nu, jinai tokie nelabai limpanti. Bet esmė tame, kad aš ją padavinėsiu pats su jauku, brobkiam į karmuškę. Ir va, tokia mintis. Renkuosi du kotus, 3-3 trumpai distancijai ir 3-90 tolimai distancijai. Tai pasirinksiu dvi distancijas ir galbūt užšerinėsiu skirtingai. Kadangi surovė galūnę, imsiu didžiausią, tai šitam kotui yra 2 ozų. Žalia, kečiausia tai yra. Tai va, kad galūnės labai neišlenktų taip. Tai tas pats kitam kotui irgi kečiausia galūnė. Nu ką, sveiki. Pagaliau įpusėjau įsiruošimą. Tai dabar susirišiu meškeres. Ir dasimušau jauką dar. Ir ką, prasiskanuosiu dugną. Susirasiu atstumus. 2. Pasidarysiu startinį šėrimą. Ir pradėsim žvejot. Šiandien esu prie minijos vėl, tik kitoj vietoj, jau pirmais kalbėjau apie vietą, kas čia per vieta. O matysim, kaip čia man eisis. Įdomu, bus šiaip oras neblogas, saulė šviečia. Kiek žinau, turiu informacijos, kad Vilniuje sninga, sniego pridrebė neblogai. Nu, čia truputį turim to sniego, bet ne per daugiausiai vakar pridrebėjo, bet ne taip smarkiai. Tai va, ryšimės meškerės, sistemas ir bandysim žiūrėti, kas čia šiandien gausis. Taip. Nežinau, gal matysis gerai, pabandysiu parodyti iš labai arti, kaip susirišu sistemą. Tai va, turim
Turim pintą valą ant rytės. Abi rytes tą meškerę identiškai surišiu. Nieko neišskirsiu. Tai turiu tokią dėžutę. Čia ir visokio baraklo. Turiu žietų, nu kur feeder gumus rišu. O čia mano feeder gumai. Karoliukai, va. Va. Šitie daiktai. Tai va, du feeder gumus išsiemu iš karto. Čia dar atvadų kažkokių turiu pasidaręs. Čia kembrikai nuo šviesulkių. Paskui va yra šitie vat stoparai. Tai iš karto išsijėmu. Irgi reikės. Toliau čia adatėlių turiu. Adatėlės yra pavadėliniai. Ir rutuliukus, kur suku pavadėlius. Tai reikia įsmeigti. Paskui parodysiu ten kitas pavadėlinės, kai turiu. O čia šitie sektukai. Tie sektukai, atrodo, yra iš AliExpresso. Tai va irgi pasiruošėm du. Du. Čia turiu užspaudėjų. Va čia turiu prikaupęs kabliukų. Tai toksai dalykas, kad šnekam apie šiukšles, ne susirinkti šiukšles apie žvejybos vietą. Tai yra dar vienas dalykas, kur žvejai gali šiukšlinti ir palikti šiukšles. Tai tokios labiau mažiau matomos, tai valų galai visokie. Tai aš juos visada deduosi čia. Jeigu, pavyzdžiui, pavadėlį keiti ir galiu, kad ten, kad jo neišmes, tai deduosi čia. Kažkur va užspraudžiu ir tada paskui išmetu. Paskui kabliukai, va, aš turiu va, atskirą skyrių šičia, čia nežinau per kiek laiko va, yra prikaupta jau visus kabliukus, kuriuos nukerpu, deduosi čia. Tai nežinau, čia gal kažkam padėsiu, nes pavyzdžiui būna nukerpi kabliuką, kur jį dabar dėti tokį mažiuką. Tai va, aš turiu pasidaręs atskirą vietą jam, deduosi ir paskui kažkur į kokią dėžutę metalinę ar kur sudedu, tai pavyzdžiui aš būna kartais prisikaupę kokio metalo ir su tuo metalu utilizuoju. Tai vat, aš taip darau. Ir čia suktukai, nors jų man retai kada prireikia, bet turiu aš jų. Tai va tiek va apie mano dėžutę. Ai, čia iš kažkurios žvejybos irgi kablys, da čia, na žodžiu, būna karts po žvejybos visokių nesąmonių čia prisidedi. Tai va, ką, rišom. Pirmas etapas, ką aš darau, tai dedu karabiną. Karabinas. Nu, gal matysis, nesimatys čia. Tai va, karabiną užsidėjom. Toliau dedu amortizatorių. Šiaip visada aš jį stengiuos užsidėti. Tai šitą va daikčiuką. Šitą daikčiuką dedam. Ką va, gumytė. Gumytę. Toliau reikia prisirišti feeder gumą. Feeder gumas, va, aš turiu ne kilputę, o mazgiuką. Nežinau, kažkaip ta kilputė man griozdiškai atrodo, toksai mazgas čia. O čia tokį mazgiuką susiriši ir paskui parodysiu, kaip aš uždedu pavadėlį ant joje. Nes gali būti klausimas, kaip dabar čia uždėti kilpą į kilpą, visi mokam. O ši čia
Tai va, pasiėmė, va, Hidergamo karoliuką, va taip, tarp nagų. Nu, truputį pasilikau nagus ilgesnis, sučiupinėt. Tai. Ir bandom pravert, va. Prasiveria. O. Ir va tada patitraukiu kokį 20-30 cm. Ir surišu aštuoniukę. Sulenkiu malą, va taip. Įkišu pirštą, pasuku, tada užgnybu ir visą šitą perkišu per valą. Va gaunasi tokia aštuoniukė. Visą va sudrikinu ir užtempiu va. Toliau šitą galą nereikalingą nukirpam. Va. Na, toliau parsivarom karabiną. Toliau tempiant jisai atsirems į tą mazgelį va čia. Bet truputį prievartos ir va jis pralenda. Tarkšt. Ir va gaunasi visada šyrykla su šituo sektuku atsitrenks į gumytę ir bus toksai kaip saugiklis, kad nu, su smūgiu nenuneštų karoliuko, su nesulaužytų karoliuko. Tiesiog toksai buferis gaunas. Na va ir viskas. Ir čia pavadėlis. Nu, pažiūrim, ką čia gaudo karšis. Karšis. Nu, o, čia turbūt aromiksas. Čia tas geras aromiksas. Pirmai save, o paskui žuvim. Na, žodžiu. Šiukšlės. Ką susirinksim? Nu, pasiruošiau matavimo koliukus. O taip mano vietelė atrodo. Susirišau antrą meškerę sistemą. Ir dabar prasiskanuosim dugną. Pažiūrėsim, kas čia gero. Nu, masalai šiandien sliekų turim. Sliekų. Čia dar turim matylius, kurį reikia susiberti į vieną dėžutę. Dzika. Tokį šį kartą pasiėmiau, tai reikia atsijoti. Truputį su masalais susifeilinau, neužsisakiau laiku. Tai žodžiu, teks taip dabar. Tai čia dar yra likutis iš praeito karto. Čia yra pinkai. Turiu kukurūzų. Čia yra mano pavadėlinės dar. Kitokios. Tai va čia naudoju tos smaigus. Smaigus. Apinkai. Rūzas. Čia dar ir dziko iš praeito karto. Taip. Matyliu galima susidėti šitą. Taip.
va, įsivaizduokit, tiek šiukšlių, va, numeščiau ir palikčiau čia, tai eina savo. Tai kiekvienas darytų, tai realiai čia būtų savartynas. Va. Kiek matyliaus. Aišku, tai brangiau išeina, bet sakau, taip jau gavusi šį kartą. Pamiršau užsisakyti per tuos darbus. Kukurūzai. Taip, dar reikia. Klimaitelis. Reikia šeryklų. Imsim 80. 40. 60. Gerai. Tokia krūva. Bandysim. Darysim startinį dabar tolimam. Tai 36 metrai. Beveik anam krante. Tokį kietesnį dugną radau. Tokių dar buvo. Žodžiu, bandysim tenai susišert dabar. O antras atstumas 25 metrai. Tai pirmą užsišeriu tolimąjį. Užsimetam. Ir tada imsimės artimesnio. Tai ką dabar tolimajam galvoju. Pabandyt slieko. Patarkuot. Taip sakant, pabandysim. Pažiūrėsim, kas iš to išeis. Taip, va, taip paslieku. Su tokia šeryklą užsišerinėsiu. Biški stambios frakcijos. Nors gal kartais į tą visą gal paimsiu kokį porą šeryklų. Arba matylius. Nežinau, kokią saujikę dedam. Toliau. Reikėtų gal dziku. Žodžiu, visko paduosim. O artimesnį tašką galvoju tokį. Gal net su jauku. Su jauku užšert ir vieną kitą gyvą kokį duot. Ir viskas. O tolimai tai galvoju, gal tą visą bliudelį sušerti. Gal dar pinku. Pinku biškį patarkuojam. Jau mano žirklės jau atšipusios, tai sunkiai. Ir
vieną kitą kukurūzą. Na ir ką, visą tą gėrį suvarau į tašką. Bus matyt kaip čia. Nu ką, tolimą į tašką užsišėriau, tikrai nemažai jauko ir gyvų suvariau ir dabar dar pradėjau šert tik su jauku artimą distanciją. Tai dabar traukiu tolimai, dėsim kablį ir bandysim mest, žiūrėti kas ten gero, o tuo tarpu artimą šersiu vis dar. Tai dabar dėsiu pavadėlį. Taip. Nu, 12-14. Nu, gerai. Bandom. Bandom tokį. Čia vienas kabliuks ir belikęs. Va. Ant šito kabino pavadį. Dabar parodysiu, kaip aš pavadėlį užsidedu ant gumos, ant feeder gumo. Taip paimu. Paimu kabliuką. Perkišu per kilputę. Va. Ir tempiu, kol gaunasi va kilpa. Tokia kilpa. Tada tą kilpą dedu ant feeder gumo. Ir užtempiu va. Užsineria. Ir paskui tik pritraukiu prie to. Prie šito. Ir viskas. Ir uždėtas pavadėlis. Dabar ant kablio, ką mėginam ant kablio. Na, mano favoritas buvo dzikas su matyliom praeitą kartą. Bet galvoju, pabandysiu dabar vien tik matyliaus uždėti. Matyliuko uždėsim. Šilta šiandien, gera. Tikiuosi oras išliks toksai ilgai. Nesubjurs. Na va.
Bandysim. Bandysim. Taip, pabandau kelis kukurūzus. Pinko. Ir matyliaus dar. Šeriklą pakeičiau metalinę. Bandom pirmas metimas. Žiūrėsim, kas čia. Gausis. Tiesiai į tašką. Tą stebėsimo tą kersim turbūt, bet jau čia neilgai čia šersiu, jau 2-3 šeriklas įmečiau. Ką, dedu kablį ant antros meškerės. Bandysiu užsimesti ir antrą. Kol kas kibimo neturiu, kol šėriau. Darau dabar ilgesnį išlaukimą, žiūrėsiu, kaip. Kol tą meškerį susitvarkysiu, dabar užsimetu. Bandysiu tada permesti šitą. Pakeisti masalą. Ant šitos dedu truputį plonesnį 0,10 pavadėlį ir kabliuką 14 dydžių. Ant kabliuko bandau dziką. Ir porą matylių gal. Ten užmečiau su dziku. Čia pabandysiu tokį kombinuotą. Žiūrėsim, kuris atstumas atsilieps greičiau. Gal iš vis nei vienas neatsilieps. Ką, pirmas žuvis, tolimo taško. Turime kuoja. Kol tvarkiaus, žiūrime meškerė daužos. Sliktai snignuoti pradėjo. Sakau, apsitvarkysiu. Vėl koja pirma. O. Ant pinkų. Paimė.
tokios kojos kimba. Kol kas rezultatyviausias taškas yra artimas. Šiaip ant tolimo bandau stambesnį masalą. O artimam tai pinkas, tai dzikus bandau. Bet gyvų daug nededu. Čiučiutkas pasiima ten vienas dzikas. Ar matiliukas koks. Ir viskas taip, kad į tolimą tai dabar irgi turiu prikarpęs sligų dzikų. Truputį daviau be gyvų. Tai dabar vėl šausiu su košėm visokiom karpytom. Pradėjo snigt. Ką? A. Jo. Einam, padėsim kaimynui. Yra suskilio mano graibštai, kad neišlystų. O čia į krantą atsinešam. O, lenda, sergiai. Mašinai palikau. Nu, gražu. O, jau nerušti dabar. Nežinau, aš jų kai negaudau, tai mažai ką žinau. Молодец. Kojos. Šį kartą ant slieko koja. Nu ką, po truputį renku žuvį. Artimajam taške žiobriukai. Bet nedideli. Plakis vienas kitas didesnis. O tolimam taške tai koja. Pagrindė, kad kažko stambiau neateinu. Ten daug gyvų, kai tik tolimam šėriau, bet realiai jokios žuvies stambesnės
nekoncentruoja. Taip ir gaudau kelio žuvis iš vieno taško, kelio žuvis iš kito taško. Veiksmo yra. Kaimynas šlakį ištraukė. Padėjau ištraukti. Visai neblogai. Raudė.
šapalas. Žuvų įvairovė tai žiauriai didelė. Šapalas dabar, skaityk, tai tai ką dabar reikia, nežinau, strepyti dar kokį pagauti. Aukšlė, tai tikrai būsiu daug pagavęs žuvų įvairovės, tai nu, tik ant karšio vat nepagavau, va. Dar karšį pagaučiau, tai nežinau, čia jau. Aišku, daug nefilmavau traukimų, nes tikrai jau čia būtų labai daug jų. Kipimas. Bet ne karš. Gaila, bet ne karš. Ai, ai, ai. Dar paskutinį sykį užmetu ant slieko. Ką pradėsiu judėti link namų, kraustytis viską, pažiūrėsim ką pagavom. Ir varyti namo. Jau kaip yra, taip šiandien. Neprivalgė, neprilaižysi. Yra žuvies. Sekant gal normą pagavau.